Šitas atsigavot, apsiraminot. Nuotaikos, atsiprašau, nuotaikos yra darbinės. Peržiūrėjom dar savo rungtynių įrašus, kurios žaidė mes, kurios žaidė Slovenija pirmame reiškia atrankos rate. Šiandieną padarėme treniruotę daugiau metimų, tačiau jau kalbėjome apie savo, šiek tiek pažaidėm ir kalbėjome apie savo puolimą kitose rungtynėse. Dabar dar mūsų laukia štanga, o vakare mes darysim grinai taktikos treniruotę, kurioje jau pilna jėga žaisime savo puolimą ir savo gynybą prieš žuvus. Kas Slovenijos rinktinė jūsų manimu yra pajėgi ir pajėgesnė galbūt už Lietuvos rinktinę? Kokios pliusai ir stiprybės? Visų pirmiausia, jie žaidžia labai drausmingą krepšinę. Labai yra stiprus žaidėjai, individualus meistriškumas yra labai stiprus. Aiškus lyderis yra Lorbekas, aiškus lyderis yra Lakovičius. Tačiau jiems ten labai talkina yra Nachbaras, atsiprašau, nepaminėjau Nachbaro. Tačiau jiems puikiai talkina ir nusoliuko įintis žaidėjai. Pavyzdžiui, toks kaip Dragičius yra vienas iš jų. Vienas iš žalutiviausių jų žaidėjų yra komanda gerai subalansuota, kurioje gali būti pavojingas kiekvienas žaidėjas. Treneri, žaidėte draugiškas rungtynes su Slovenija ir ar stipriai pasikeitė Slovenijos rinktinės žaidimas? Vis tiek turbūt žiūrėjote vaizdo įrašą. Na, iš esmės nepasikeitė, aišku, pagerėjo kokybė žaidimo, kadangi tai buvo tik kontrolinės rungtynės, tai buvo dar rinkimosi pradžia. Tačiau, aišku, žaidimas jau gali pasikeisti dar dėl to, kad Smodišas yra bandomas ir ko gero žaisti jau su mumis Smodišas. Taip, kad mes bandome spėti, kokius netikėtumus mums gali ruošti. Greičiausiai mes galvojame, kad Smodišas gali žaisti ketvirtu numeriu, pažiūrėsim, ar tai gali pasiteisinti. Na ir vakare šiandien pabandysime įvairius gynybos variantus, kad neturėtume bėdų. Ar dėl startinio penketo apsisprendėte? Ar... Nenorėčiau apie tai kalbėti. Treneri, prieš rungtynės Vroclave pirmasis mes su kolegom svarstėm, kokią rinktinę pamatysim, ar tą, kuri žaidė su Ispanija, ar tą, kuri turėjo problemų kitose rungtynėse, tarkim. Dabar lygiai tokia pati situacija, gal galit mūsų nuraminti ir kartus ir galiu? Žinau, kad mes ir patys tikėjomės pamatyti tą žaidimą tokią kaip su Ispanija ir iki šioliai neturiu atsakymo, kokios yra priežas, kad mes kaip nežaidėm. Tačiau žinau vieną, kad panikos komandoje nėra, kad nėra kažkokių taip pykčių nesutarimų, vyrai yra nusiteikę kovingai, susikaupę ir viską darysim, kad nugalėtų. Treneri, kas ten su tais kondicionieriais ir neslaguojat? Nu, man pačiam yra. Čia aš nežinau, ar su kondicionieriai ir orų pasikeitimas porų, nes kai atvažiavome į Vroclavą, tai buvo šaltoka, gal ten susitartam. Tačiau irgi ten didelių bėdų to neturim. O žaidėjo traumos, viskas gerai? Man atrodo, viskas yra tvarkoje. Ačiū. Ačiū.